Birželio 9 dieną Punsko kovo 11-osios licėjuje lankėsi šios mokyklos remėjas Remigijus Gaška. Prieš keletą metų jis kartu su savo žmona Aldona Gaškienė įsteigė Gaškų stipendiją Punsko krašto lietuviams studijuojantiems Lietuvos aukštosiuose mokyklose. Turbūt dar studentų būdamas girdėjau apie Suvalkų trikampį. Ir kad čia reiškia Punske, Seinuose ir Suvalkose gyveno daug lietuvių, gražiai jie veikia. Tai buvo jau seni laikai, turbūt prieš kokią 50 metų. Paskutinis, reiškia, ir tampriausias ryšys, kuris mane ir mano žmoną surišė su Suvalkų trikampiu, su Punsku, tai buvo 1997 metais. Tai buvo pasaulio lietuvių bendruomenės Seimo metu. Aš buvau išrinktas delegatų Amerikoje iš Floridos valstybės ir dalyvavau šitam Seime. Ir po Seimo buvo suorganizuota ekskursija, rodos trims autobusais aplankyti Punsko kraštą. Tai buvo mano pirmas žingsnis Punske. Ir mes aplankėm 3 ar 4 sodybas šiame krašte. Ir man paliko labai, labai gerą įspūdį šitas kraštas. Gražios sodybos, susitvarkę žmonės, gražus darželiai. Man priminė Lietuvos kaimą, kurį aš palikau 1944 metais. Po šito vizito 97 metais jau man kilo mintis, tam tikra sėkla buvo pasėta, kad reiškia, jeigu aš remsiu ką nors, tai šičia yra tie lietuviai, kuriuos aš tikrai norėčiau remti. Man yra tekę įsteigti kelias stipendijas Lietuvoje. Mano mamytė mokytojavo Molėtuose. Ir prieš mirdavą manęs prašė, sako, Remigijau, jeigu išgalėsi, įsteig kelias stipendijas Molėtų gimnazijos abiturientams. Nusakau, gerai. Nu ir aš tai pabandžiau, reiškia, vienais metais aš stipendiją skiriu, sekančiais metais sesuo mano. Taip mes keisdavomės. Ir aš buvau paskyręs, rodos, 3 stipendijas. Bet kas išėjo? Nors tie žmonės buvo, tie mokiniai atrodo buvo verti ir geri ir taip toliau, bet viena mergina baigė, ištekėjo, išvažiavo į Ameriką, į dingus. Antroji stojo studijuoti mediciną, pastudijavo 2,5 metų, iškrito. Trečioji baigė. Baigė trečioji ir sako, aš nerandu Lietuvoje darbo, aš išvažiuoju į Airiją. Mano žmona sako, tu niekur nevažiuoji, tu liksi Lietuvoje. Ir jai surado darbą Vilniuje, Sodroje. Ir dabar jį turi tokį puikų darbą ir yra labai labai dėkinga. Bet pakalbėjau su Molėtų gimnazijos direktorium ir mes nutarėm, kad reiškia nelabai gal mum apsimoka ieškoti ir remti ten tuos žmonės. Tai tada mes metėmės į Punską. Čia direktorė buvo Marytė Černelienė. Ir mes tada sudarėm tam tikrą sutartį su Vytauto didžiojo universitetu ir su Punsko licėjum, kad reiškia, mes remsime mokinius. Pradėjom nuo 6 kas metais. Man mūsų nutarimas buvo, sako, jeigu mes dirbame su Punsko patriotais lietuviais, tai mes juos siunčiame ir į geriausią lietuvišką universitetą. Tai to dalį pasirinkom Vytauto didžiojo universitetą. Žinoma, Vytauto didžiojo universitetas nekultivuoja visų šakų,
daleiskim, inžinerijos nedėsto, medicinos nedėsto ir kitų. Bet yra daug kitų šakų, kur punskiečiai randa ir pritampa labai gerai. Baigė 4, tai ta jau bus 33. 33 ir dabar dar studijuoja kokia 13 dar. Reiškia, pirmam, antram, trečiam kurse dvi mergaitės studijuoja Kūno kultūros akademijoje, kiti Vytauto didžiojo universitete. Tai kaip šitie visi baigs, man atrodo, kad bus 47, jeigu daugiau nepriimtume. Bet, žin, mano tikslas yra ir ateityje bendrauti su licėjum ir kiek išgalės leis paremti punskiečių studijas Lietuvoje. Turime pasakyti, kad visi iki šiol, kurie baigė labai gerai ir nei vienas neiškrito. Mes esame labai labai patenkinti jų darbštumu, jų atsidėjimu ir jų lietuviškumu. Bum, bum, bum.